Sveiki, Nagli. Labai diena, Elena. Malonu Jūs pasveikinti. Švenčiame instituto 30-metį ir tai yra skamba ir su Lietuvos laisvės atkūrimo 30-mečiu. Ir šiandien labai noriu Jūs, kaip mūsų bičiulį, pakalbinti apie laisvę, apie tos dalykus, kurie mus įkvėpė prieš 30 metų ir kurie tikiu ir šiandien dar suteikia mums daug įkvėpimų. Labai ačiū, Elena, aš Jus taip pat sveikinu, kuo nuoširdžiausiai ir visus Jūsų instituto darbuotojus. Tikrai Laisvosios rinkos institutas yra labai svarbus Lietuvai, jos žmonėms. Jūsų institutas šviečia Lietuvos žmonės ekonomikos, finansų klausimais, bet taip pat kalba apie vertės ir vertybių ryšį, ekonominės vertės ir moralinių bei dvasinių vertybių ryšį. Tai manau, kad tai yra labai svarbi institucija ir kaip akademinė institucija, ir kaip praktiškai veikianti, kaip konsultuojanti visus valdžios lygmenis ir paprastiems žmonėms labai svarbi. Tai tikrai labai nuoširdžiai sveikinu Jūs asmeniškai, Elena, ir visus instituto darbuotojus su jubiliejumi. Ačiū, ačiū, Nagli. Žinote, kai prieš savaitę pradėjome šią pokalbių seriją ir kalbinau Rimvydą Valatką, jis pasakė, kad jeigu klausimėlio laida prieitų prie jo gatvėje ir paklaustų, kas yra laisvė, sako, turbūt šiandien aš sutrikčiau. Prieš 30 metų tiksliai žinojau tą atsakymą. Ką Jūs, Nagli, sakytumėt, jeigu klausimėlis paklaustų jūsų, kas yra laisvė? Laisvė yra gebėjimas veikti galimybių ribose. Visų pirma, supratimas, koks yra tas galimybių laukas, nes absoliuti laisvė yra neįmanoma. Net ir Dievas negali laužyti logikos dėsnių, o žmogus juo labiau jisai ne tik logikos dėsnių negali laužyti, jisai turi ir prigimtines savo veikimo ribas. Dėl to labai svarbu suprasti tą galimybių lauką. O laisvė yra tiesiogiai susijusi su atsakomybė. Paprastai laisvė ir atsakomybė yra priešpriešinamos savokos, o iš tiesų laisvė turėtų būti apibrėžiama per atsakomybę. Laisvas yra tik tas žmogus, kuris turi kažką, už ką gali būti atsakingas. Nėra prasmės kalbėti apie laisvą būtybę, kurios galimybių laukas yra neapibrėžtas. Jie pati šita sąvoka nėra svarbi ir laisvės pati problema nekyla. Kai žmogus suvokia savo ribotumą, tą konkretų galimybių lauką, kuriame jisai gali eiti ir gali rinktis iš tų galimybių, tų dalykų, kurie yra tame lauke ir apsispręsti, už ką jisai norėtų būti atsakingas. Nes tas atsakingumas yra susijęs su žmogaus savastimi, su tuo, kam jis nori įsipareigoti. Tai dėl to laisvė atsiveria tik tai atsakomybės horizonte, tik atsakomybės akivaizdoje. Tai aš sakyčiau taip, kad laisvė yra galimybių laukas, kuriame tu išsirenki kažką, kas tau yra mieliausia, kas atitinka tavo savastį, ką tu gali kultivuoti, puoselėti, kuo gali rūpintis ir už tai gali būti atsakingas. Tai dėl to aš manau, laisvė ne tik nėra priešinga atsakomybei ir neturėtų būti kažkaip dirbtinai supriešinama, bet laisvė atsiveria tik tai tame atsakomybės horizonte. Ir aišku, atsakomybė taip pat įmanoma tik tai laisvam žmogui, tik laisvas žmogus gali būti atsakingas, vergas negali būti atsakingas, jis vykdo kažkieno kito valią. Iš tiesų, smagu, kad jūs nuo pirmų eilučių pradėjot kalbėti apie atsakomybę, nes mūsų instituto misijoje kaip tik ir yra kalbama apie tai, kad mūsų misija yra puoselėti ir įtvirtinti žmogaus laisvės ir atsakomybės idėją. O Taip. jau seka dar ir ribota valdžia, kas irgi su tuo yra labai susiję. Ir tikrai labai vis dažniau turbūt tenka pabrėžti, kad laisvė tai yra atsakomybė ir ten, kur nėra laisvės ir kur nėra privačios nuosavybės, tose erdvėse mums labai trūksta ir atsakingo veikimo, nes žmogus nepatiria padarinių dėl savo pasirinkimų. Ir tuomet reikia tūkstančio taisyklių, kad tą žmogų kažkaip tai įrėminti. Bet tai,
pagal gamtos jos prigimtį mes esame tokie, kurie turime tą atsakomybę ir tai mus ir įgalina, ir tuo pačiu apriboja, kaip minėjote. Taip ir tiek laisvė, tiek atsakomybė yra susijusi su savastimi. Tai ta savastis gali būti dvasinė, moralinė, vertybinė. Tai, kad žmogui yra brangu, jo mąstymas, jo prisiminimai, jo emocijos. Tai, su kuo jis identifikuojasi. Ir privati nuosavybė iš esmės yra tam tikras pratesimas į išorę. To, ką žmogus turi kaip savastingus dalykus. Ir jisai turi rūpintis savimi, savo sielą, savo kūnu ir taip pat savo nuosavybę, nes būtent tai yra tie dalykai, kurie įgalina žmogaus laisvą veikimą ir jo raidą. Aš prisiminčiau prancūzų rašytojo ir lakūno Antuano de Saint-Exupéry mažojo princo, tą vietą, kur mažasis princas rūpinasi gėle, tai vat jisai turi kuo rūpintis. Ir privati nuosavybė iš esmės turėtų būti siejama ne tiek su turtu, su tais pinigais, kurių jį yra verta, bet tiesiog nuosavybė kaip rūpesčio objektas, kaip kažkas, kas yra tavo, kuo tu gali rūpintis. Ir tokiu būdu mes puoselėdami savo nuosavybę arba turtą, iš esmės išmokstame būti atsakingi apskritai, pačia bendriausia prasme. Ir aišku, mes galime pradėti nuo savęs ir pereiti tada prie turto, galime pradėti nuo kažkokio išoriško daikto, kurio rūpinamės, kurį puoselėjame ir po to atrasti savo sielą. Čia tie keliai gali būti labai skirtingi, bet labai svarbu, kad atsirastų net pati ta matrica, pats algoritmas rūpesčio, tas, sakytume, įprotis, habitus, lotiniškai pasakant, kad žmogus turėtų kažką, už ką galėtų būti atsakingas. Nes dabar žmonės iš viso jie neįsipareigoja niekam, jie yra abejingi viskam ir savo sielai, ir kūnui, ir na, tam, kas yra jų aplinkoje, kaip turtas ar kažkokia nuosavybė, kurią jie turi. Tai kai žmogus turi kažką, už ką gali būti atsakingas, jisai formuojasi kaip tvirtą stuburą turintis asmuo, kaip na, tvirtas individas. Ir sakyčiau, tas privačios nuosavybės turėjimas ir puoselėjimas, čia tiesiog yra kaip mokykla būti atsakingam už tai, kas yra tavo, kas yra vertinga. Ir kai tu turi kažką savo, tu gali dalintis su kitais. Įsivaizduokime pasaulyje, kuriame niekas nieko neturi, tai niekas nieko su nieko negali dalintis. Tai negali dalintis nei savo mintimis, nes minčių neturi, nieko nemasto, neturi emocijų, nieko nejaučia. Ir neturi medžiaginių vertybių, kuriomis galėtų dalintis. Tai dėl to žmogui labai reikia va tokių dalykų, kurie jį subrandintų kaip asmenį. Tie dalykai labai įvairūs gali būti ir dvasiniai, ir jausminiai, ir medžiagiškieji, bet labai svarbu, kad jie augintų žmogų. Tai sakyčiau, va, privati nuosavybė tai yra ta gėlė, kurią žmogus turi kiekvieną dieną laistyti, bet ne tam, kad jis tą gėlę parduotų ar įvertintų pinigais, nors ir tai galima padaryti, ir tai yra svarbu, bet svarbiausia, kad jis turėtų tą rūpesčio objektą. Ir tada jis auga kaip asmenybė. Tai aš manau, kad Laisvosios rinkos institutas kaip tik šitą dalyką labai akcentuoja ir tai yra labai svarbi misijos dalis - suugdyti žmonės kaip atsakingus. Parodyti, kad jie neturėtų save suvokti kaip mažų vaikų, kaip darželinukų, kurie būtų reikalingi auklėtojus. Ir dažnai pati valdžia yra suprantama kaip auklėtoja, kaip darželio auklėtoja ir mokytoja, kuri turi viską duoti. Ir tada žmogus gali sulaukti brandaus amžiaus, bet jis iš esmės lieka kūdikis, darželinukas, mokyklinukas, jis nesuauga. Ir ypač naujosios kartos žmonės, ta vadinamoji tūkstantmečio karta, ta Z karta, ar dar kaip jinai vadinama, ji yra labai sumani, išmani, gudri, bet yra tam tikro infantilumo. Tai aš manau, kad institutas, kuris gimė dar praeito tūkstantmečio, praeito šimtmečio, paskutiniuoju dešimtmečiu, atneša tas vyresnės kartos vertybės. Ir kartu tos vertybės susisieja su tuo, kas pažangiausia, kas inovatyviausia mūsų laikais. Tai va šita vertybinė
instituto misijos dalis yra labai svarbus elementas jūsų visos misijos. O kodėl, gerbiamas Naglį, žmonės taip dažnai niekina privatinę nuosavybę ir man kartais kyla net toks jausmas, kad ir paties žmogaus nemėgsta, nemyli, nesupranta mūsų prigimties, nes atrodo, jis privatininkas, tai jau yra toli, jis yra vagis ir panašiai niekšas, bet mes vienas kitam esam privatininkai. Ir vat, kaip ugdyti žmonėse tą supratimą, kad mes esam privatininkai ir kad su ta prigimtimi geriau susipažinti, ją priimti ir ugdyti savyje tas savybės, o neturėti tokių kvailų iliuzijų, kad ten, kur bus valstybininkas, kur nėra privatininko, kur tarsi jau žmogus užsideda tokį valstybinį mundurą, jau išnyksta visi patogumai ir jau savaime atsiranda kažkoks dieviškas žvilgsnis, dieviška atsakomybė. Šitie dalykai, kaip sakot, ir tarp jaunos kartos dėja, bet tų iliuzijų yra nemažai. Tai kaip su to būti, kaip galima padėti žmonėms? Taip, aš turiu du atsakymus. Vienas tai būtų, na, toksai įprastas, na, tai tas, sakyčiau, lietuviškas nelemtas pavydas. Bet turi įdomesnį atsakymą. Tas pirmasis, tai toks tarsi savaime suprantamas įprastas, kad vieni pavydi kitiem. Bet antras būtų įdomesnis ir jis, sakyčiau, filosofiškas yra. Tas nemėgimas ar niekinimas turto ar privačios nuosavybės ar apskritai kažkokią žmogus turi kaip savastį, plaukia iš to, kad žmogus geba matuoti save tik šituo metu, tai rodo jo dvasinę menkystę, nes jis neturi dvasios turtų, kuriuos labai vertintų ir kurių akivaizdoje tie medžiagiškieji turtai nublanktų, tie pinigai nublanktų, bet kadangi jis jų neturi, jisai yra, mes sakykime, dvasinė menkystė, tai vienintelis matas, kuriuo jisai savo paties vertę galėtų matuoti, yra tas piniginis matas ir tada jisai palygina save pagal tą matą su kitu, kuris yra turtingesnis ir pamato, kad jis nieko neturi. Jisai pinigų turi mažiau negu kitas, o jisai neturi pranašumo jokioje kitoje srityje, pavyzdžiui, minties, dvasios srityje, tai dėl to tas bendrametiškumas, kuris tik tai ne piniginio mato pagrindu yra mastomas ir taikomas, jis ir sukelia šitą pavydą ir neadekvačią reakciją. Tiesiog išduoda ne tik žmogaus neturtingumą ar skurdą piniginę prasme, bet išduoda skurdą dvasinę prasme, dvasios skurdą, nes jis neturėdamas savyje to kažkokio kito pranašumo, kuris jį nuramintų ir parodytų, kad na, kitas turtingesnis, bet aš kažką turiu, ko tas neturi. Bet jis to dvasios turto neturi, tų dvasios turtų, ir mato, kad kitas turi pranašumą pinigų požiūrių, to medžiagiškojo turto požiūrių, tai matuoja save būtent tik šituo metu, ir tada matuojant tuo metu pasirodo ta disproporcija, kad jis na, visiškas beturtis, o kažkas kitas yra turtingas. Tai va čia yra, manau, įdomesnis atsakymas. Tas pavydėjimas kitiem turto išduoda ne tiek to pavydinčiojo medžiagišką skurdą, bet visų pirma dvasinį skurdą, nes jis neišvelgia savyje to elemento, kuriuo būtų pranašesnis už kitą. Nes jeigu tokį turėtų, tai sakytų, na gerai, tas turi milijoną arba milijardą, bet aš turiu tokius dvasinius turtus, kuriuo akivaizdoje tai nublanksta. O pagaliau ir pačius pinigus suvokia tik tai na tokia sporto prasme, kaip kažkoks skaičius, kurį aš turiu prieš akis kaip siekinį, neturtas kaip kažkas, kas suteikia žmogui laisvę ar galimybę veikti ir tobulėti, bet tiesiog kažkoks kaip sportinis siekinys, kaip grinasis skaičius, kuriuo tu prisimatuoji. Nes iš tiesų mes pinigais ir turtu turėtume naudotis kaip priemonę, kad siektume na, kažkokio aukštesnių dalykų, dvasinių dalykų, kad galėtume tobulėti, galėtume keliauti po pasaulį, kad galėtume tiesiog nemastyti apie pinigus. Kiekvieną dieną mums tam reikia pinigų. Tai va tas, sakyčiau, sudievinimas, prisimatavimas tik šituo metu, pavertimas to turimų pinigų skaičiaus kažkokiu sportiniu skaičiumi, kaip rodikliu, jisai ir padaro situaciją tokią, kokia yra.
Pafilosofuokime apie įstatymą. Institutas šiemet padarė didelį proveržį, ragindamas visuomenę ir valdžią ir politikus pakelti teisėkūros kultūrą į kitą lygmenį, nes deklaruota teisėkūros kultūra jau nebuvo kur žemiau kristi jai. Ir dėl to visuomenėje buvo daug praktinių problemų, bet mane labiausiai domina būtent ta įstatymo filosofija. Kokia gali būti ir kokia neturėtų būti įstatymo paskirtis? Nes mes turime numatytus proporcingumo ir visokius kitokius principus ir dažnai parašoma ten įstatymą, kuris tokių gerų padarinių, blogų padarinių nenumatoma, bet ta įstatymo fragmentacija yra vis labiau didėjanti. Ta prasme, nėra tokios gyvenimo srities, kuri neturėtų kažkokio atskiro įstatymo ir žmogui, vis labiau atrodo, kad jeigu nėra įstatymo, tai negalima veikti kažkurioje srityje. Tai kaip jūsų nuomonė, laisvės žmogaus ir įstatymo didžiaja santykis, koks turėtų būti ir kaip mums išeiti dabar iš tos fragmentacijos ir rutinos, kai mes turime, nežinau, kas tris dienas turbūt panauja įstatymą ir kas dieną po pataisą. Na, mąstant apie įstatymą, labai svarbu suprasti motyvus, kodėl apskritai reikia teisinės tvarkos, kodėl žmonės apskritai pradėjo kurti įstatymus, nes įstatymus pradėjo kurti tam, kad na, žmonių gyvenimas galėtų būti ir labiau civilizuotas ir laisvesnis ir kad būtų atsikratyta tų trukdžių, tų kliūčių, kurios... Na, buvo siejamos, na, pavyzdžiui, su kai kurių individų netinkamų elgesiu arba kažkokiamis net prigimtinėmis įdomis charakterio, įdomis ir taip toliau. Taigi, įstatymo paskirtis buvo nubrėžti tam tikras veikimo ribas ir tą veikimo lauką, tą laisvės erdvę apvalyti nuo kliūčių, nuo kliuvinių, kurie trukdytų toje erdvėje laisvai veikti, nes įstatymo reikalingumas nėra susijęs su kažkokiu kenkimu žmogui, su trukdymu jam siekti savo tikslų ir veikti kaip atsakingam ir laisvam individui. Tai įstatymas kaip tik turi išlaisvinti, apvalydamas tą laisvo veikimo erdvę nuo neracionalių ar kitokių blogų dalykų, nuo kliuvinių kažkokių. Ir apskritai įstatymą mes turėtume suprasti kaip tam tikras veikimo ribas. Ir tie pamatiniai principai, kuriuos jau jūs ir pradėjote minėti, tai, pavyzdžiui, tas proporcingumo principas. Na, proporcija tai yra skaičius. Skaičius irgi yra su riba, su ribinimu susijęs. Taip pat yra dar protingumo principas, pavyzdžiui, skiriant kokią nors bausmę, tai tas protingumo principas, racionalumo principas, lotiniškai racijų, arba greikiškai logos, jis irgi numano sveiką nuovoką, irgi numano tam tikras ribas. Taigi įstatymas nubrėžia ribą, kuris skiria leistinumo erdvę nuo tos, kuri jau mums yra nepriimtina. Ir toje leistinoje erdvėje irgi išvalo tą veikimo lauką nuo visokių kliuvinių, kurie mums trukdytų. Tai aš įstatymą suvokčiau kaip išlaisvinantį nuo to, kas trukdo žmogui skleistis, jam tobulėti, o ne kaip kažką, kas žmogų kausto ir varžo jo iniciatyvą ir trukdo jam siekti tikslų. Taigi pats įstatymas yra kuriamas kitais tikslais, negu dauguma žmonių įsivaizduoja, nes dauguma įsivaizduoja, kad įstatymai kuriami tam, kad jie kažkam trukdytų arba vieniam padėtų labiau negu kitiem ir kurtų tam tikrą pranašumą vienų žmonių kitų atžvilgių. O iš tiesų, dori įstatymai, geri įstatymai, kaip jau suprato, pavyzdžiui, senovės graikai ir romėnai, jie kaip tik turėjo išlaisvinti tiek iniciatyvą, išlaisvinti gerus žmonės ir apsaugoti juos nuo
kokiu nors piktavalių žmonių kėslų ir leisti jiems veikti taip, kaip jiem atrodo protinga, teisinga. Ir įstatymo sąsaja su ribomis parodo įstatymo negatyvųjį aspektą. Įstatymas būtent parodo ribas. Jis leidžia vaikščioti žmogui taip, kaip nori toje leistinumo erdvėje. Ir žodis nomos graikiškai reiškia ne tik įstatymą, bet ir ganyklą, kurioje ganomas. Tai yra va, ta ganimosi erdvė, kurioje tu ganaisi neperžengdamas į neleistiną teritoriją, neperžengdamas tos ribos, bet toje erdvėje tu gali ganytis taip, kaip nori. Taigi labai svarbu nustatyti pačią ribą, pačias ribas ir duoti tam tikras bendriausias gairės. Tai yra na, pamatinės intuicijos susijusios su sveiku protu, su moralumu, na, pavyzdžiui, gyvybės šventumo principas, taip pat reikalavimas ar siūlymas ar rekomendavimas žmogui elgtis su kitu taip, kaip jis norėtų su tavimi elgtis, kad būtų tie patys kriterijai taikomi. Paimkime žydų dekalogą, tuos 10 Dievo įsakymų, jie visi yra parašyti su dalelyte lo, hebrajiškai, kuri reiškia neiginį. Tai yra įsakymai, kurie neigimo būdu, apribojimo būdu yra parašyti. Tik didžiame įsakymai yra dermė pozityvumo ir negatyvumo, nes ten yra kviečiama mylėti viešpatį Dievą visų protų, visą širdimi, visomis jėgomis, o savo artimą kaip save patį. Tai tas pozityvumo elementas irgi yra, bet šiaip įsakymai yra parašyti neigimo formą, negatyvių būdų. Ir žydai turi tuos 613 įpareigojimų, reikalavimų, prievolių, vadinamų hebrajiškai mitzvot. Ir kai kurios yra pozityvios, kai kurios negatyvios tos nuostatos, bet mes matome santykį 10 su 613. Matome, kad tų pozityvių gerokai daugiau ir čia jau tas toks specifiškai žydiškas įstatymas, jau reglamentuojantis tą kultūriškai specifišką gyvenimo būdą, o 10 Dievo įsakymų jie galioja ne tik žydam, bet ir visiems kitiems yra universalūs. Tai šis įstatymas, kuris atsirado religijos plotmėje, judaizmo plotmėje, jis, sakytume, yra labai gera gairė mums patiems, kaip mes turėtume mąstyti apie įstatymą ir apie teisę, kad tai, kas fundamentaliausiai, iš esmės yra ribų nubrėžimas. Mes negalime reglamentuoti žmonių gyvenimo labai detaliai, labai smulkmeniškai, nes priešingų atveju mes turėsime šariato įstatymą kaip fundamentalistinėme islame, mes išrašysime kiekvieną mielą detalę, ką žmogus turi daryti ir ką jisai turi daryti vienai, o ne kitaip, o tiksliai taip, o ne kitaip, ir tada visi žmonės bus vieni kitų klonai, tiesiog jie vieni, visi bus vieni kitų kopijos, ir pati visuomenė bus labai neįdomi ir visuomenė stagnuos. Tai mums svarbiausia, kad pats visuomenės veikimas būtų kiek įmanoma racionalesnis, kad mes tokią visuomenę stebėdami iš išorės matytume, kad ta visuomenė gyvena pagal vieną vertus proto principus ir sveiko proto principus ir širdies principus. Kitaip sakant, kad yra geranoriška visuomenė ir protinga visuomenė, bet tiem dalykam reglamentuoti reikia kelių pamatinių intuicijų. Ir jos yra tokio universalaus pobūdžio, labai bendro pobūdžio ir jos iš esmės žmonėm įdėtos į širdį. Tai yra tas va širdies įstatymas ir dėl to teisė, kuri yra negatyvi, ji eksplicitiškai pasako tai, kad žmogaus prigimtie jau savaime yra. Tai yra toks įstatymas, kuris yra arba visiškai akivaizdus, arba beveik akivaizdus. Labai nedaug žmogui reikia mokytis, kad jis tokio įstatymo gebėtų laikytis. Ir tai yra labai svarbu. O tas pozityvusis, jisai kyla iš vienokios ar kitokios užgaidos. Aišku,
pozityvumas yra susijęs, pavyzdžiui, su tam tikra sankcija, nes, pavyzdžiui, mes pasakome, kad žmogus yra prasikaltęs, mes žinome, kad jis kaltas, reikia skirti sankciją, reikia skirti bausmę. Ir ta bausmė, aišku, ne pozityvių būdų apibrėžiama, tam tikrų būdų konkreti bausmė skiriama. Bet jeigu mes kalbame apie pačius įstatymus, jų konkretaus turinio požiūriu, tai akivaizdu, kad nėra racionalu ir nesakyčiau amoralu išrašinėti visą gyvenimą papunkčiui ir viską reglamentuoti. Tai tada užuot mes žmogų išlaisvinę, nes teisės užduotis ir buvo žmogų išlaisvinti, mes jį kaip tik sukaustysime, mes žmonės padarysime vienus kitų kopijomis, jie bus vieni kitų klonai, bus labai neįdomus ir jie patys savo gyvenimo vertės nematys, nes jie matys, kad jie turi dirbti kažką, ką kiti jam paliepia. Dar aš norėčiau atkreipti vieną įdomų dalyką apie tai, kaip formavosi teisė Romoje, nes būtent romėnų teisė yra labai svarbus Europos kultūros elementas. Romėnų visuomenė buvo labai, labai tradicinė, labai patriarchalinė, jie gyveno na, klanais, kaip dabar škotai, airiai gyvena klanais tokiamis na, didžiulėmis šeimomis, angliškas žodis yra extended family. Ir tos didžiulės šeimos, jos reglamentuodavo savo narių gyvenimą, buvo ta šeimos galva. Tėvas, šeimos tėvas, patriarchas, pater familias, kuris kiekvieno šeimos nario atžvilgiu visų savo vaikų su žmonomis ir dukterų su vyrais ir su vaikais ir vaikačiai atžvilgiu turėjo jūs vytę neatsiskvę, turėjo gyvybės ir mirties teisę. Ir Romos įstatymai ir atsirado kaip na, individus atlaisvinantis. Išlaisvinantis iš tos patriarchų, tų senų autoritetingų tėvų valdžios ir visuomenė pradėjo modernizuotis tokiu būdu. Ir tie senoviniai papročiai, kurie aristokratinėse giminėse buvo na, įprastas dalykas, jie buvo pradėti suvokti kaip neadekvatus tame kontekste ir atsirado poreikis kurti naują tvarką. Tai tos naujos tvarkos kūrimas iš esmės buvo susijęs su na, tam tikra individo autonomizacija ir atomizacija. Gerąją prasme, mes šiais laikais galime turėti ir kraštutinį individualizmą, kai žmonės apskritai nejaučia jokių ryšių su kitais ir su savo šeimos nariais ir su savo draugais. Jie tokie, na, kaip vienišių vilkai. Tai čia yra kitas kraštutinumas, bet tas perdėtas globėiškumas, kai vienas žmogus rūpinasi na šimto kitų gerovę ir juos myli iki uždusinimo ir jų gyvenimą reglamentuoja smulkmeniškai, labai trukdo visuomenė. Tai Romos teisė bet tokiu būdu ir atsirado, išvaduodama individą iš tų senųjų giminių perdėtos priežiūros ir pats žodis emancipacija su tuo yra susijęs, čia nuo manus ranka, kai pavyzdžiui tėvas laiko sūnų ar dukterį už rankytės, tai emancipacija reiškia tai, kad sūnus arba dukra tampa sui juris, jinai tampa veiksni, perina tas veiksnumas į jos arba jo rankas, o ne tėvas atsako ir kartu atsakydamas jis labai smulkmeniškai reglamentuoja tai, ką sūnus ar dukra daro. Tai mes matome, kad Romoje teisė atsirado kaip individų išlaisvinimas, kaip asmenų išlaisvinimas, tam, kad jie galėtų na, kurti savo gyvenimą pagal savo supratimą, kad jie galėtų siekti savo tikslų, nes ir pačiai valstybei tokia visuomenė daug yra, na, toks jos elgesys yra daug, daug naudingesnis. Tiesiog pati visuomenė pradeda visiškai kitaip gyvuoti, klestėti, o ne kažkaip užsikonservuoja visiškai tradicinių pavidą. Labai daug aktualių dalykų nuskambėjo dabar ir apie tą paternalizmą, į kurį mes dabar grįžtame jau nebe į vieno tėvo globą, bet į visos valstybės kaip mūsų globėjos. Ir tas įstatymas kaip ganykla labai, labai žavi savoka, kur mes ganomės kaip avelės, o šiuolaikinis įstatymų leidėjas leidžia vis skirtingus įstatymus. Baltom avelėm vaikščiot 1, 2, 3, juodom avelėm vaikščiot 2, 2, 2.
pilkom, dar kažkokios tai taisyklės ir taip visuomenė yra supriešinama per tos įstatymus, užuot pripažinus mūsų unikalumą ir gebėjimą susitarti, nepaisant mūsų skirtingumo, mus bando suvaryti į kažkokias tai specifines taisyklės. Ir sakyčiau, dar blogiau yra tai, kad dabar įstatymų siekiama ištobulinti mūsų gyvenimą, prieštaraujant pačiai būties struktūrai, prieštaraujant pačiai žmogaus prigimčiai. Ir kaip čia užkardyti įstatymų leidėjo užgaidas, kaip jūs sakote. Na štai mūsų bendrys su jumis stokos tyrimai galbūt galėtų būti kažkoks receptas paaiškinti, kad pasiekti tobulumą neįmanoma, kad valdžios paskirtis nėra už mus pasiekti kažkokį tai lygį, bet mums suteikti tas ganyklas, kur mes patys apvaldydami pasaulį galėtume ištobulinti ir save. Bet kiekvieną dieną, bent iki šitų rinkimų, gimdavo įstatymai, kurių tikslas yra padaryti kažką gero, sukurti kažkokią tai gerovę. Ir mane, pavyzdžiui, tokie įstatymai labai žaidžia ir manau, kad, nu, galima sakyti, tvirkina žmonės, siūlydami tuos gėrius, kurios neva valdžia kažkokiu tai būdu gebės sukurti. Kaip jums atrodo, kaip kardyti va tokį požiūrį į įstatymą, nes tai žinoma būdinga dabar ne tik Lietuvai, tai yra pasaulinė tokia lyga. Man atrodo, čia reikėtų klausimą pasukti, pakreipti žmogaus tokio na, veiksnumo, atsakingumo ir orumo kryptimi. Juk jeigu pasižiūrime į pačią teisės raidos istoriją Romoje ir kituose kraštuose, tai įstatymas, na, kuris taikomas veiksniems žmonėms, sulaukusiems pilnametystės, jis numano būtent jų atsakingumą ir orumą. Kitaip tariant, įstatymdavys laiko įstatymo tuos, kuriems įstatymas yra taikomas, subjektus laiko suaugusiems žmonėms. Čia yra na, pati įstatymo galimybė sąlyga. Įstatymų negalima kurti vaikams. Už vaikus kažkas turi būti atsakingas. Jeigu tu kuri įstatymą, tai tuos, kuriems tu tą įstatymą rašai, tu turi traktuoti suaugusiais žmonėmis. Tai tokia nuostata numano visų pirma pasitikėjimą, numano, kad tu gerbi tą žmogų, kuriam rašai įstatymą, nes tik tai iš oraus ir laisvo ir atsakingo tu gali laukti ir racionalaus elgesio ir atsakingo. Jeigu tu žvelgi į žmogų nepagarbė, tai jis atsakys nepagarbą, jisai išsisukinės, jis sukčiaus arba jis apskritai tos tvarkos nelaikys protinga ir teisinga. Tai tam, kad teisė būtų suvokiama kaip ne tik protinga, bet ir kaip morali, reikia gerbti tuos, kam įstatymai yra rašomi ir juos laikyti suaugusiais žmonėmis. Tai dėl to, aš sakyčiau, kad pati įstatymo prigimtis ir pati teisės prigimtis numano tokias nuostatas kaip orumo, kaip atsakomybės, kaip veiksnumo, brandumo ir dėl to aš manyčiau, kad panašiai kaip ir etikos, taip ir teisės negali būti ten, kur mes neturime suaugusių žmonių ir neturime veiksnių žmonių, kurie būtų na, atsakingi, laisvi, bent jau būtų laikoma, kad jie turi būti atsakingi ir laisvi siekinio požiūriu. Dėl to, kai mes matome, kad įstatymų leidėjai, tarkime, netraktuoja žmogaus kaip suaugusio, netraktuoja jo kaip sui juris. Mes iš karto turėtume tai atkreipti dėmesį. O jeigu traktuoja žmogų kaip tobulą ir nueina į utopijas, kad žmogus tobulai veiks, įstatymų leidėjas nustatys kažkokią tvarką ir žmogus tobulai paklus ir suteiks ten tiek mokesčių sumokės, kiek numatyta ir taip veiks, kaip numatyta. Čiagi irgi yra žiaurų žmogaus prigimties ignoravimas.
Taip, čia svarbus dalykas yra tai, kad ne politikas, ne tas, kurį vadintume įstatymų, kuris neturėtų žinoti, kas geriau žmogų už patį žmogų. Kitaip sakant, net jeigu jis turi tam tikrą viziją, kuri jam atrodo labai gera, jis privalo įtikinti kitus. Jie gali eiti paskui jį kaip vedlį, bet tik tai įtikinti. Negali primesti to, na, kažkokio gero dalyko per prievartą. Tai žmogus visų pirma yra laisvas pasirinkti tikslus, tuos gėrius, kurie labai yra įvairūs, labai įvairius pasirinkti, tuos, kurių jie nori. Ir dėl to, turint labai gerą kažkokią viziją, nereikia jos primesti, nėra moralu primesti tą savo paties kažkokią sampratą kitiems prieš jų valią. Ir dėl to net ir tas leidimas žmonėm klysti, čia irgi labai yra prasmingas dalykas, nes žmogus turi teisę į klaidą ir pasitaisymą. Nereikia gyvenimo reglamentuoti taip, kad žmonės iš viso negalėtų daryti klaidų, nes iš klaidų jie mokosi. O be to, jeigu tam tikras jų pasirinkimas numano riziką ir jie galbūt klys, tai čia jų yra teisė ir valia. Ir tas reglamentavimas visų gyvenimo sričių taip, kad pavyzdžiui, na, būtų išvengta visokių priklausomybių, visokių piktnaudžiavimų, tarkim, alkoholio visiškas draudimas ar kitų dalykų. Jis iš esmės numano tai, kad žmogus neturi teisės klysti ir rizikuoti. O tai yra, na, labai svarbi teisė, kalbant ne tik apie alkoholį, rūkalus, narkotikus ar kažką kitą, bet ir tokias rizikos sritis, kurios, na, yra visiškai kito lygmens versle ar moksle ar kur kitur, ar, pavyzdžiui, net kosmoso tyrimuose. Tai akivaizdu, kad žmogus turi suprasti, kad jis yra laisvas ir atsakingas pasirinkti tikslą ir jis yra laisvas rizikuoti, daryti klaidas ir iš jų mokytis. O tie, kurie nustato žmonėms siekinį, tokį, kokį jie patys nori, o ne tokį, kokio žmonės norėtų siekti ir dar nori apsaugoti žmonės nuo rizikos ir nuo klaidų ir juos laikyti, na, kaip šiltnami, kaip vaikų darželėje, jie ugdo, na, visiškus infantilus. Tai dėl to labai svarbu, kad valdžia ne tik turėtų gerų tikslų ir kažkokių, na, gerų lūkesčių visuomenės atžvilgiu, bet kad mokėtų įtikinti, kad verta jų siekti. Nes jeigu primeta per prievartą, direktyviškai, imperatyviai, tai čia yra tironas, kuris, na, gero linkėdamas grindžia į pragarą savo kelią ir visos visuomenės kelią. Daugumai tironų ateina, na, gero linkėdami, o kuo viskas baigėsi, tai mes žinome. Ir baigėsi koncentracijos stovyklomis ir totalitarinėmis visokiamis baisybėmis. Ir prisiminkime 2015 metus, kai mes draugės su jumis pradėjome stokos fenomeno tyrimus. Kaip jūs šiandien, jau po mūsų tokios gana ilgos ir gyvos kelionės, kaip jūs paprastam žmogui paaiškintumėt, kas tai yra tas fenomenas. Įtikinkit mane, kad tai nėra filosofų sugalvotas kažkoks gudrus požiūris į gyvenimą. Kodėl man kaip eiliniam žmogui svarbu tai suprasti, pažinti, atpažinti savyje pagaliau? Na, aš manyčiau, svarbiausia suprasti, kad pati žmogaus galimybė tobulėti, siekti vis aukštesnio kažkokio lygmens, jinai kaip tik numano, kaip galimybė sąlyga tam tikrą iš ankstinį netobulumą, nes jeigu aš iš karto stovant aukščiausio laiptelio, tai aš negalėsiu lipti į viršų, čia jau būsiu dievas. Tai žmogaus buvimas kūriniu, žmogaus tiesiog nebuvimas dievu numano, viena vertus tų visų tobulumų, kuriuos turi dievas, neturėjimas tokia, bet kartu galimybę pagal prigimti, pagal išgalę siekti, na, visų tų įmanomų gėrių, kuriuos įmanoma pasiekti. Tai tobulumas tiesiog susijęs su stoka, na ir pačios stokos yra pačios įvairiausios ir tu gali stokodamas vieno dalyko nestokoti kito. Ir pavyzdžiui, tapdamas turtingu ar turtingesniu vienu atžvilgiu, tu gali tapti ir dažnai tampini išvengiamai skurdesniu kitoje plotmėje ir tai yra natūralu. Tai žmogus net turėtų suprasti, kad tos stokos yra įvairios ir kad nelaikytų stoka tik tai pavyzdžiui, na,
medžiagiškojo skurdo, nes dažniausiai, kai mes mastome apie stoką iš tokios na, visiškai paprastos, primityvios perspektyvos, tai stoką įsivaizduojame kaip pinigų stoką ar turto stoką. O iš tikrųjų tai gali būti dvasinis skurdas ir visokie kitokie dalykai. Ir tame tyrime mes mastėme apie tai ir parodėme, kad ta stoka gali ateiti iš moralės plotmės, iš kažkokio moralinio neadekvatumo, gali ateiti iš prigimtinės plotmės. Tai ta skirtis irgi labai svarbi, bet ir toje plotmėje, kur dalykai priklauso nuo žmogaus, nuo jo pasirinkimo, tai čia irgi labai svarbu suprasti, kad tos tokios yra pačios įvairiausios. Ir kad mes siekdami pilnatvės vienoje srityje turime daryti nuolaidų kitais sryčiai ar na, kitame lygmenyje ir nuskursti šiek tiek kitame lygmenyje, bet tai yra na, tam tikras apsisprendimas, aišku, ir tam tikra rizika ir tam tikras galbūt aukojimasis, nes mes suprantame, kad nieko negalime pasiekti be tam tikros aukos, o šiuolaikinis žmogus na, apskritai nemasto aukos kategorija, aukos savoka, jam atrodo, kad na, jis turi gyventi labai gerai, labai patogiai, labai komfortiškai. O nesupranta, kad tam, kad kažko pasiektų gyvenime, jis šiek tiek turi pasiaukoti. Tam, kad sukurtų pilnatvę, pilnumą vienoje plotmėje, vienoje srityse, turi apsiriboti kitos srity. Ir štai net Dievas, norėdamas žmogų išganyti, jisai turėjo patirti kenozę, įsikūnydamas antrojo treibės asmens būdu, Kristaus, kaip Kristus, jisai turėjo patirti tą savo dieviškosios pilnatvės apribojimą, kenozę. Kitaip sakant, kiekvienas veiksmas, kuris yra brandus, kuris yra svarbus, jis yra susijęs su ne tam tikra valia, su ryštu, su apsiribojimu, su tam tikra auka. Tai žodžiu, stoka taip pat turi ir tam tikrų gerų aspektų. Yra tas tokia, kuri žmogų apriboja, suvaržo, galbūt ir orumą jo, varžo ar atima orumą. Tai yra tie blogi stokos pavidalai, bet yra stoka, kuri mus brandina. Ir va tas stokos pavidalų daugis, jis yra įdomus dalykas filosofinė prasme, nes jis parodo, kokie įvairi mūsų yra būtis, kokie įvairūs aspektai mūsų gyvenime, mūsų tikrovėje pasirodo ir kad mes vėlgi turime rinktis iš šitų visų galimybių, nes tie aspektai yra susijęs su galimybėmis. Ir pati mūsų laisvė numano tai, kad rinkdamiesi vieną dalyką, mes turime atsisakyti kitų dalykų. Ir tai yra netgi ontologijos lygmenį. Pavyzdžiui, aš būdamas tam tikru žmogumi, nesu kitu žmogumi. Tarkim, Platonas būdamas Platonu nėra Sokratas ir nėra Aristotelis. O aš būdamas savimi vėlgi nesu Sokratas, Platonas ir Aristotelis. Ar būdamas žmogumi nesu angelas ir nesu katinas, nesu šuo ir taip toliau. Tai netgi buvimas savimi pačiu, buvimas savo ribose, jis irgi numano tokį net ontologinį apsiribojimą. Tai yra tam tikra na, tikrovės logika ir labai svarbu, kad žmonės suprastų, kad stoka yra na, tam tikras mūsų gyvenimo, mūsų egzistavimo, tam tikras dėmuo, tam tikras sandas, kurį turime priimti. Ir vienas tokias mes galime panaikinti, kitos jos lydi visą mūsų gyvenimą, bet jos kartu gali kurti ir mūsų pilnatvę, gali kurti pilnatvę mūsų gyvenimą. Tai manau, kad tas mūsų tyrimas, jeigu tik tai jisai neplačiau, jo rezultatai plačiau paplistų ir būtų įsisąmoninti, jie parodytų, kad tai yra labai įdomus fenomenas. Ir pats mūsų leidinys taip ir buvo pavadintas tokios fenomenas, kad jis leidžia mums patirti mūsų gyvenimo tą pilnatviškumą įvairovę. Čia yra paradoksas, stoka parodo tikrovės aspektų, jos pavidalų įvairovę ir atveria mūsų akis pasaulio turtingumui, grožiui ir kviečia mus tobulėti. Ačiū, Naglį, ačiū, nuostabus pokalbis. Ačiū, Elena, už tą nuostabią bendrystę, ar labai dar kartą sveikinu Jūs asmeniškai ir visus instituto žmonės gražaus jubiliejaus progą ir manau, kad instituto tikrai laukia dar labai daug gražių darbų ateityje ir mes juos kartu dirbsime bendromis jėgomis. Tai ačiū labai.
Ačiū, Nagli, ačiū.